Taigi mes jau išnagrinėjome eilę dalykų, kurie yra pagrindas tam, kad teisingai suvokti žmogui suteiktą valdžią ir taip pat tikinčiojo valdžią. Nes, kaip suprantate, be pagrindo neišeina statyti nieko pačio pastato, to, kas stovi ant pagrindo. Pagrindas yra svarbiausias dalykas. Su autoritetu ir su valdžia visą laiką ateina ir atsakomybė. Štai apie ką noriu pradėti kalbėti. Mato 28:18 Jėzus pasakė, visa valdžia, žemė ir danguje yra suteikta man. Ir toliau Jėzus sako, taigi jūs eikite ir toliau pasakoja, kaip reikia duoti tą valdžią, kurią Jėzus perleido mokiniams, o ką tik Jėzus pasakė, kokią valdžią jis perleido mokiniams. Savo paties valdžią, kuri yra visa valdžia, tiek žemėje, tiek danguje. Taigi Jėzui Kristui po prisikėlimo suteikta, jisai turi valdžią dangui ir žemėj ir jis tą valdžią perleidžia mokiniams. Romiečiams 8:17, jūs esate paveldėtojai, bendra paveldėtojai su Kristumi. Tai reiškia, jūs naudojatės tuo paveldėjimu, kuris priklauso Kristui kaip Dievo sūnui. Jūs naudojatės tuo, kas priklauso jam. Esate bendra paveldėtojai. Taigi, mes dalėmės valdžia, kuri suteikta Jėzui. Priminsiu, jam buvo suteikta kokia valdžia? Visa valdžia žemė ir danguje. Mus pakvietė dalintis šitą valdžią. Mes turime joje veikti. Dievas skyrė, kad tai būtų. Ir jeigu mes turėdami tokią valdžią, patys jos nenaudojame, bet prašome vietoj to, kad Dievas įsikištų, Dievas padarytų, tai patys pagalvokite, kągi tai reiškia. Jokūbo 4:7, paveskite save Dievui, priešinkite velniui ir jis bėgs nuo jūsų. Kągi reiškia šita gerai žinoma rašto vieta? Tai reiškia, kad kai velnis ėda tavo gyvenimą, kai jis tau kenkia, ir tu prašai Dievo pagalbos, kad Dievas tave apgintų, ta prasme, sudraustų tą, kuris tave naikina, tai nieko nebus. Pasirodo tam, kad velnės nebegalėtų tau kenkti, tu turi priešintis velniui. Ne Dievas vietoj tavęs turi priešintis velniui, tai daryti turi tu. Todėl, kad tau yra duota valdžia trypti gyvates ir skorpionus ir visai priešo galybei, kad niekas tau jokių būdų nepakenktų. Šitoje vietoje padaryti tvarką turi tu. Ir labai daug tikinčių žmonių to nesupranta. Todėl ateina prieš Dievą galvodami, taip, aš esu niekas, o Dievas yra viskas. Aš pats nieko negaliu, bet Dievas viską gali ir Dievas yra mano pusė. Taigi aš melsiuos ir Dievas padarys. Kaip Dievas padarys? Per tavo tikėjimą ir per tai, kad tu naudoji tau skirtą valdžią. Taigi, Dieve, tu išspręsk šitą problemą, Dieve, tu čia viską sutvarkyk, tu, Dieve, padaryk taip, kad naikinimas pasibaigtų ir taip toliau. Ir ką reiškia tokia malda? Tokia malda reiškia, kad jie neigia, jog turi bet kokią valdžią, bet kokią autoritetą, bet kokį gebėjimą kažką padaryti. Ir žodžiu, tokiu būdu jiems Dievo skirtą valdžią jie meta atgal Dievui. Dieve, aš nenoriu valdžios. Aš nenoriu atsakomybės, pasimk ją. Ne, aš nieko negaliu, nieko nesugebu, tu sutvarkyk, tu įsikišk. Ir kaip jau suprantate, tokios maldos jos nemato atsakymą. Kadangi jo negali būti, Dievas negali atsakyti tokią maldą. Ir mes jau visą šitą mokymą kalbame, kodėl jis negali atsakyti tokią maldą. Todėl, kad net jeigu mes nenaudojame mums teiktos valdžios, dėl to Dievas jos neatsima ir vietoj mūsų nesutvarko tų dalykų, kurios tik mes per savo tikėjimą ir mums suteiktą valdžią galime tvarkyti, nes galime kaip žmonės jos kištis, nes tai iš Dievo žodžio pusės yra legalu ir Dievas tik tai taip gali veikti. Dievas niekada nedarys vietoj tavęs ar manęs to, kam jis tau paskyrė valdžią ir jėgą, kad tu padarytum. Ir tokios maldos jos yra bergždžios. Apaštalų darbų 1 skyrius. Prieš tai, kaip Jėzus buvo paimtas į dangų. Taigi, mokiniai ateina pas Jėzų ir klausia, susirinkę. Apaštalų darbų 1 skyrius 6. Viešpatė,
gal šį kartą atstatys Izraelio karalystę. Taigi to meto žydai tikėjo, kad atėjęs Mesijas ne tik panaikins nuodėmę, sutvarkys su Izraelio nuodėmės, bet taip pat ir atstatys fizinę Izraelio karalystę, ta prasme ir čia fizinėme pasaulyje įsives tvarką. Nes jie buvo prispausti romėnų okupuoti, ta prasme, ne taip turėjo gi būti. Ir labai suprantama, kodėl jie turėjo tokį lūkestį, nes skaitant pranašą Isaiją 61 skyrių, kur aprašoma, kaip Mesijas veiks, ką jis darys, yra pasakyta, kad jis paskelbs viešpaties jubilėjinius metus ir viešpaties mūsų Dievo keršto dieną. Taigi ten pranašystė nėra padėtas kablelis ir nėra atskirti tie dalykai vienas nuo kito. Mesijo atnešamas išgelbėjimas ir karalystės įtvirtinimas ir viešpaties keršto diena. Ir šiandien mes suprantame, kad atėjo Mesijas Jėzus Kristus Dievas žmogaus kūne, atpirko žmonijos nuodėmes ir mes laukiame jo antro atėjimo, kada išsipildys visą tai, kas neišsipildė pakol kas pranašystėse, kas yra atidėta tam kitam laikui antrajam viešpaties atėjimui ir štai mes jo laukiame daugiau negu 2000 metų ir tiksliai niekas net pats Jėzus Kristus nežino tos antrojo Jėzaus Kristaus atėjimo dienos. Bet tuo metu žydai galvoja, kad viskas vyks vienu metu ateina Mesijas, atperka nuodėmes, įtvirtina čia žemėje Dievo karalystę. Ir apreiškimų knyga mums šiek tiek leidžia žvilgtelti į tą ateitį, kuri mūsų laukia, kad taip jis ateis antrą kartą ir įtvirtins čia žemėje. Dievo karalystė ir valdys 1000 metų žemėje. Bet šiandien mes patys gyvendami bažnyčios laike suprantame, kad tarp Kristaus pirmo ir antro ateimo buvo toks laikotarpis. Ir tas laikotarpis buvo vadinamas bažnyčios amžiumi, kuriame mes dar tebe gyvename. Ir jis turi taip pat Dievo planus, yra dalykai, kurie turi įvykti būtent per bažnyčios amžių. Taigi mokiniai klausė Jėzaus, taigi jis prisikėlė iš mirusiųjų, įvyko stebuklas ir akivaizdu, kad tai jis kalbėjo, yra tiesa, nes jie patys matė, kaip tai įvyko jo prisikėlimas stebuklinga. Ir jis sako, na, tai dabar liko antroji dalis, kada gi įtvirtinsi Dievo karalystę, tai yra kada tu atstatys Izraelį, Izraelį, kuris bus nuo Dievo karalystė žemė. Kada padarysi tvarką ir čia fizinė ir politinė erdvėje. Paskaitykime, ką jiems atsakė Jėzus 7 eilutė ir jis pasakė jiems. Ne jums skirta suprasti laikus, kurios tėvas yra paskyręs savo paties numatymu. Taigi žiūrėkite, Jėzus sakė, yra dalykai, kurių jums nėra skirta suprasti. Yra sezonai, kai vieni dalykai vyksta, kiti keičiasi ir mūsų dangiškasis tėvas juos sutvarkė. Jis žino, kaip sakant, tas datas, kada kas prasidės ir pasikartosiu, Jėzus sakė, kad net jis pats nežino, kada išmuš valanda, kai jam reikės, bus galima grįžti iš tą žemę antrą kartą. Ir žinot, aš jau tiek išgirdau tų pranašysčių apie Jėzaus antrą ateimą, kad ir perėtą savaitę. Ir pasakė, kad va, jisai žodžiu yra supratęs ir viskas čia labai yra aišku, kad Jėzus grįžta, žodžiu, nuo 24 metų sausio, ir ten yra, jis išskaičiavo 18 mėnesių yra periodas, kada bus tas Jėzaus antras grįžimas. Ir žinote, mane nepaliauja stebinti, kaip žmonės ignoruoja Dievo žodį. Pastovi yra žmonių, kurie tiksliai žino ir kitiems pasakoja, kada bus antras Jėzaus grįžimas, nors Jėzus Kristus pats asmeniškai sako, aš nežinau, tik tėvas žino tą valandą. Bet yra žmonių, kurie geriau žino už Jėzų Kristų ir drįsta tai pasakot kitiems. Ir aišku, viskas yra paremta raštu. Taigi pasirodo yra dalykai, yra sezonai, kurie priklauso nuo Dievo tėvo ir viskas. Ir sako, mums nėra skirta tų dalykų sužinoti. Ir jeigu nėra skirta, vadinasi net nereikia. Ir žiūrėkite, ką toliau kalba Jėzus. Taigi jis pasako, kad žmonėms nėra skirta suprasti sezonus, tai yra, kada vat grįž Jėzus antrą kartą, tai yra tik tėvo valdžioje. Ir sako, bet, tai yra loginis tiesinys to, ką jis dabar kalbė, bet, jūs priimsite jėgą, jūs gausite jėgą po to, kai šventoji dvasia nužengs ant jūsų, ir jūs tapsite mano liudininkais Jeruzalėje, Judėjoje ir Samarijoje, ir iki žemės pakraščių. Ir čia tas žodis, jūs priimsite jėgą, tai yra tas, taip pat galima
versti, jūs gausite autoritetą, valdžią, jėgą. Šventai dvasiai nužengus ant jūsų, jūs gausite jėgą, kurios reikia, kad jūs taptumėte efektyvus mano liudytojai. Taigi, ką pabrėžia Jėzus? Jėzus sako, kad ne jūsų reikalas ir ne jūsų rūpestis ir jums visiškai nereikia tai gilintis, kadagi ta data bus, kada Jėzus ateis antrą kartą. Ne, sako, tai yra ne jūsų valdžio, jums to daryti nereikia, bet jūs turite valdžią, kad šventosios dvasios jėgoj būtumėt efektyvus mano liudytojai. Štai į ką mums reikia kreipti dėmesį. Taigi Dievas suteikė mums valdžią ir jėgą efektyviai liudyti Kristų. Pradedant namuose, einant toliau ir iki pat žemės pakraščių. Pirmas Korintiečiams 1:21 ir sako, Dievui patiko žinios arba pamokslavimo kvailumu arba paprastumu išgelbėti tuos, kurie patikės. Romiečiams 10:17, taigi tikėjimas gimsta iš girdėjimo. Iš Dievo žodžio girdėjimo. Romiečiams 10:14, kaipgi jie patikės, jeigu neišgirdo? Ir kaipgi jie išgirs, jeigu jiems niekas nepasakė? Ir kaipgi jie kalbės arba kaip jie pamokslau šitą žinę, jeigu nebuvo pasiūsti to daryti? O mes buvome pasiūsti būtent tai žodžiais, kuriuos Jėzus ir pasakė, bet jūs gausite jėgą, kai šventoji dvasia nužengs ant jūsų ir tapsite mano liudytojai. Taigi, visi, kurie priima šventąją dvasę, jie tampa efektyvus Kristaus liudytojai. Ir jie yra jau pasiūsti tai daryti, kad jie pamokslautų, skelbtų, aiškintų žodį, kad žmonės išgirstų ir išgirdę patikėtų. Taigi, yra mums suteikta valdžia ir autoritetas skelbti žinę, kuri atrodo paprasta, kažkam atrodo kvaila, bet tie, kurie patiki, išsigelbsti. Na ir praktinis pavyzdys būtų toks, jeigu tu, sakysim, aišku, turi ten žmonės, kurios myliai yra neįtikėję, ir tu meldiesi, ir skelbi, kad jie išsigelbės, ir tu nori juos tik išmelsti į Dievo karalystę, bet jeigu jie niekada neišgirdo žodžio, taip ir neišsigelbės, melskis tu nors 100 metų. Todėl, kad žmogus išsigelbsti, jeigu išgirsta ir tada patiki, o ne dėl to, kad tu meldiesi. Žmoguje tikėjimą išgelbėjimu pagimdo pats žodis, jis turi išgirsti žodį. Tai yra būtiniausia sąlyga. Be abejo, jeigu dėl kažkokių tai ypatingų priežasčių tu neturi galimybės pasakyti žodžio, galima melstis, kad Dievas siūstų darbininkus į šitą žmogaus gyvenimą, įpjūti. Bet vien dėl to, kad tu meldiesi ir reikia, to žmogus niekaip neišgirdo žodžio, net jeigu žymelstusi, pusę pasaulio jis tik neišsigelbėtų, nes išsigelbstima išgirdus ir patikėjus. Mes jau kalbėjome, kad Dievas nelaužo dvasinių principų, kurios pats yra įsteigęs. Todėl kiek žmonių besimelstų, Dievas kažkaip suvereniai, kažkaip ypatingai iš dangaus nepasieks to žmogaus ir neišgelbės, jeigu tam žmogui nebuvo pasakytas žodis, kurio žmogus patikėjo. Va taip įvyksta išgelbėjimas. Ir jeigu mes nekalbėsime žmonėms Dievo žodžio, nesidalinsime išgelbimo žinia, žmonės ir neišsigelbės. Apie tai kalba ir apaštalų darbų 10 skyrius, apie Kornelijų iš Cesarėjos. Ir pasakyta, kad jis buvo dievotas žmogus, tai jis buvo tikintis. Sako, jis ir visi jo namai, visi namiškiai bijojo Dievo, tai yra gerbė Dievą. Ir jis daug aukodavo. Bet jis nebuvo išgelbėtas. Ir pasakyta, kad Kornelijus maldos metu matė regėjimą, Dievo angelas atėjo ir pašaukė į vartų Kornelijų. Ir tada jis atsiliepė, kas yra viešpatė, ir jis atsakė, kad sako, Dievas mato tavo maldas. Ir angelas pateikė tokį nurodymą Kornelijui, sako, pasiūsk vyrą į Jopę ir pakviesk žmogų, Simoną, kuris yra vadinamas Petru. Ir tas vyras tau pasakys, ką tu privalai padaryti. Na ir žiūrėkite, ką čia svarbu yra pamatyti. Taigi yra nuoširdus žmogus, nuoširdus pagonis, kuris meldžiasi, kaip supranta Dievą ir taip toliau. Ir jis yra, ir jo darbai rodo, kad jis yra tikintis tikrai Dievo baimingas žmogus. Ir žiūrėkite, maldos metu Dievas jam siunčia angelą. Bet žiūrėkite, angelas jam regėjimo metu nepaskelbė Evangelijos. Angelas pasako,
ką reikia padaryti, žodžiu, kad pas tave turi ateiti Petras ir Petras tau pasakys, ką reikia daryti, taigi Petras tau paskelbs išgelbimo žinę. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad valdžia, jėga skelbti evangeliją yra suteikta žmogui. Netgi angelai negali to daryti. Taigi tam, ko žmogus išsigelbėtų, kitas žmogus turi būtinai jam pasakyti išgelbimo žinę. Tai gali padaryti tik žmogus ir Dievas neapeina šito dvasinio dėsnio, kurį pats yra įsteigęs. Ir mes galvojam, nu kodėlgi pats angelas, vadėjo pasiuntinys, negalėjo tada regėjime imti ir paskelbti evangeliją ir Kornelius būtų išsigelbęs. Negalėjo. Todėl, kad valdžia ir jėga skelbti evangeliją buvo suteikta žmonėms, ne angelams. Taigi reikėjo žmogaus, kuris pats žino evangeliją, kad jis pasakytų ją dievobaimingam, maldingam, geram Kornelijui, nes Kornelijus kitaip negalėjo išsigelbėti. Dėl to, kad buvo geras, dievobaimingas, daug meldėsi, daug aukojo, Kornelijas dėl to, žiūrėkite, neišsigelbėjo. Veikia lygiai tas pats dėsnis. Išgelbimas įvyksta išgirdus žodį ir patikėjus. Ne dėl to, koks tu geras esi. Ne dėl to, kad daug meldėsi. Ir aš jau nežinau kartų, kiek teko išklausyti tokias istorijas, nes, kaip žinote, daug ateina žmonių prašydami patarimo ir pagalbos ir vat tokie pasakojami, meldžiuosi už vyrą, ar ten už žmoną, ar už kokį giminaitį, ten jau 20-30 metų. Vat kažkur girdėjau žmonės, žodžiu, atsivertė, meldėsi giminės ir atsivertė. O mano vat vis neatsiverčia. Gal klausyk, tu gali pasimelsti. Tu vis tiek vat girdi Dievo, tipo esi arčiau Dievo. Gal tu pasimelsi ir Dievas atsakysi tavo maldą ir išsigelbės, mano brangus žmogus. Ir žmonėms iš kažkur yra įkalta ta visiškai klaidinga ir netgi sakyčiau, žalinga idėja, kad jeigu tu tiesiog nuoširdžiai taip rimtai iš širdies, kaip reikia, pasimelsi, tu gali padaryti taip, kad tas žmogus imtų ir įtikėtų. Ta prasme, kad žmogus išsigelbės dėl to, kad tu tiki, kad jis išsigelbės. Ir noriu išsklaidyti šitą iliuziją, neišsigelbės. Žmogus neišsigelbės dėl to, kad tu tiki ir meldiesi. Todėl, kad išsigelbstima yra ne taip, yra dvasinis dėsnis. Išsigelbstima yra išgirdus žodį ir jo patikėjus. Viskas. Ir pavedimą sakyti žodį arba skelbti gerąją naujieną turi tu, jeigu ant tavęs yra nužengusi, jeigu tu esi išpildyta šventąją dvasę. Jėzus taip pasakė. Ir niekas kitas to padaryti negali, netgi angelai negali skelbti evangelijos. Dėl to, kad mes meldžiamės, pavyzdžiui, meldžiamės, tikime, ir štai atėjo angelas, paskelbė tavo mylimam žmogui evangeliją, to žmogus įtikėjo valio kaip gerai. Taip nebus. Jėga ir valdžia pavedimas skelbti evangeliją yra suteikta žmogui. Ir jeigu žmogus to nedaro, tai kiti žmonės neturi galimybės išsigelbėti nepriklausomai nuo visų kitų maldų. Dievas, dėl to, kad mes netikim ir nekalbam evangelijos, neišgelbsti žmonių, nes mes patys nevykdom išgelbimo, mums pavestų išgelbimo darbo. Dievas nesikiša, tai jis mums atidavė valdžią, patikėjo įrankį. Žmonių išgelbimo įrankis yra mūsų rankose, teisingiau mūsų burnose ir mūsų širdise, taip. Ir jeigu mes jo nesinaudojame, Dievas kažkaip apeidamas mus, gaila jam žmonių, kuriems nieks neskelbė evangelijos, kurie įsipraga ir pats kažkaip juos išgelbsi. Ne. Tai yra patikėta tau. Jeigu viskas priklausytų tik nuo Dievo norų, nei vienas žmogus neįtų į pragarą, visi būtų išgelbėti. Nes pirmas Jono 2 ir sako, kad jis tapo permaldama auka už mūsų nuodėmes ir ne tik už mūsų, bet už viso pasaulio nuodėmes. Taigi Jėzus Kristus paukojo save dėl visų žmonių nuodėmių ir dėl tų, kurie patikėjo, ir dėl tų, kurie nepatikėjo jo. Ir jeigu to pakaktų, kad žmogus išsigelbėtų, visi automatiškai būtų išgelbėti, suprantat? Ar jie tiki Jėzumi, ar netiki, taigi nuodėmės atpirktos, visi automatiškai keliauja į dangų. Bet taip nėra. Tam, kad žmogus iš tikrųjų priimtų tą Dievo dovaną, išgelbėjimą ir nuodėmę atleidimą, jis turi tuo patikėti ir raštas
nusako, kaip yra patikima, tai yra kaip yra priimama. Kažkas kitas turi pasakyti ir jeigu žmogus tuo patiki, įvyksta išgelbėjimas iš amžinosios mirties ir Dievo karalystė turi šansą pradėti realiai veikti šito žmogaus gyvenime, čia ir dabar žmogui tikint. Tikėjimas, kurio reikia, kad žmogus būtų išgelbėtas, tai yra tikėjimas, kurio reikia, kad žmogus patikėtų tuo, ką Kristus dėl jo padarė, gimsta iš žodžio. Žodį kažkas turi pasakyti. Žodį reikia išgirsti ir žodis pagimdo žmoguje tikėjimą, dėl kurio žmogus yra gabus priimti tai, ką Kristus dėl jo padarė ir tokiu būdu įvyksta išgelbėjimas. Kitaip jis neįvyksta. Taigi, jeigu tavo aplinkoje yra žmonių, kurie tau rūpi ir tu nori, kad jie išsigelbėtų ir tu už juos meldiesi, bet niekada jiems nepasakai žodžio, tu užkerti kelią žmonėms išsigelbėti, galiu pasakyti taip. Bet jeigu tie žmonės, sakysim, yra galbūt kažkur ten fiziškai labai toli, arba dėl kažkokių priežasčių, pas jūs yra tokie santykiai, kad jie tavęs negirdi, jie nenori iš tavęs išgirsti, tokiu atveju reikia melstis, kaip raštas ir sako, kad Dievas siūstų darbininkus iš šito žmogaus pjūti. Bet būtinai, būtinai, būtinai turi būti žmogus, kitas žmogus šiuo atveju. Jeigu iš tavęs neprima to žodžio, kitas žmogus, kuris pasakys žodį ir jie tą žodį išgirs ir tokiu būdu juose gims tikėjimas išgelbėjimu ir jie išsigelbės. Bet masė tikinčių žmonių kažkaip arba nežino šito principo, arba jį ignoruoja, arba jie buvo kažkaip kitaip išmokyti ir jie daro tai, kas neveikia. Jie tiesiog meldžiasi. Meldžiasi, kad žmonės būtų išgelbimo, meldžiasi, meldžiasi, meldžiasi. Ir labai, labai nedidelis rezultatas, tokių maldų žmonės nusimena ir galvoja, gal čia dar kažkaip kitaip reikia pasimelsti, gal čia kažkaip reikia labiau patikėti, labiau smarkiau pasimelsti. Tam, kad žmonės išsigelbėtų, jie turi girdėti žodį. Jiems reikia skelbti žodį, sakyti. Nebūtinai nuo scenos, tai gali būti asmeninis pokalbis. Tai gali būti video pamokslas. Bet tai turi būti žodis. Jeigu jie išgir žodį, žodis juose pagimdys tikėjimą, kurio reikia išgelbėjimui. Ir viskas. Ir jie išsigelbės. Pakartosiu, tai yra dėsnis, kurį įsteigė Dievas. Kaip žmogus išsigelbsti. Ir jeigu Dievui nereikėtų kitų žmonių, kad žmonės išsigelbėtų, visi būtų išgelbėti, nes jis iš savo pusės padarė viską. Jis atpirko nuodėmes. Dievas nebepyksta ant žmonių dėl jų nuodėmių, kadangi ant Kristaus jis pyko. Viskas. Kristus apmokėjo visas sąskaitas. Bet to nepakanka, kad žmogus išsigelbėtų. Ir mes jau kalbėjome, koks yra dėsnis, kokia yra taisyklė, kaip yra išsigelbstama. Taigi Dievas mums žmonėms, kurie yra išpildyti šventąją dvasę, suteikia autoritetą ir valdžią tapti liudininkais, tai yra liudyti evangeliją, dėl ko? Dėl to, kad žmonės išgirstų, patikėtų ir būtų išgelbėti. Be žmonių tai neįvyksta. Kodėl? Todėl, kad tu negali jokio žmogaus priversti išsigelbėti, nes tu supranti, kad gerai būti išgelbėtų. Ir tau nepatinka, kad to žmogus, jeigu neprims evangelijos, neišsigelbės, eisi pragarą bent jau. Bet tu negali to padaryti. Todėl, kad kiekvienas žmogus, kaip ir tu, yra sukurtas su laisva valia. Ir Dievas nepažeidinėja žmogaus laisvos valios pasirinkimo. Nepažeidinėja. Ir tu negali to daryti. Neseniai man draugai pasakojo žodžiu įvykį tokį atsitikimą, kaip vienas krikščionis, prikybo prie savo draugo, sako, aš nuo tavęs neatstosiu, kol tu neišsigelbėsi. Ir, jis ten kybo prie jo, jis nedavė jam ramybės, kiekvieną vakarą, lindėdavo pas jį namuose ten, ir ta žmogelis galiausiai meldėsi atgailos maldą. Ir, vienas dievas žino, kodėl jis meldėsi. Galbūt todėl, kad tas draugas, įkyrus vieną dieną, paliktų į ramybę ir leistų jam ramiai gyventi. Aš nežinau, ar tas žmogus išsigelbėjo iš tikrųjų. Aš jums noriu pasakyti, kad jūs negalite, tiesiog užsispyriau, nutariau ir aš išgelbėsiu šitą žmogų. Aš priversiu jį išsigelbėti. Tai neveikia tokiu būdu. Tai neveikia. Ir tai, kad žmogus pasimeldė vien tam, kad tu nuo jo atsikabintum, tai nereiškia, kad jis patikėjo. Tu supranti, ar ne?
Todėl, kad Dievas kiekvienam žmogui davė pasirinkimą, žmogus gali rinktis. Žmogus yra laisvas rinktis ir tai yra iš Dievo. Pakartoto įstatymo 30.19. Aš šaukiu liudininkai žemę ir dangų, nes aš padėjau prieš tave pasirinkimą. Gyvenimą ir mirtį, palaiminimą ir prakeikimą. Taigi rinkis gyvenimą, kad tiek tu, tiek tavo siekla gyventų. Kam čia yra duotas pasirinkimas? Kiekvienam žmogui. Žmogus pats renkasi gyvenimą ar mirtį. Pats. Su visais savo geriausiais norais, su visu savo tikėjimu, mes negalime priversti žmogaus pasirinkti gyvenimą. Mes negalime visų savo ten tikėjimu, visą savo energiją, visom savo jėgom priversti žmogų išgyti, klestėti, būti draugišku, laimingu ir taip toliau. Žmogus pats renkasi. Nors visi tie dalykai yra Dievo valia ir Dievas yra paruošęs tai kiekvienam žmogui, bet jeigu žmogus pats to nepasirenka, nieko ir nebus. Kiekvienas žmogus savo gyvenimui turi valdžią, ta prasme, kiekvienas žmogus yra tas pagrindinis veiksnys savo gyvenime ir nuo jo pasirinkimų viskas ir priklauso. Žmogaus laisva valia yra šventenybė Dievui. Jis jos neliečia. Be abejo, Dievas, jisai siunčia įtaką, kuri pasiekia mus per jo žmonės, per tikinčių žmonės. Jisai stengiasi mums parodyti, nukreipti, kaip sakant, pristatyti savo malonę ir save patį įvairiais būdais, bet jeigu mes nepasirinksime, nieko ir nebus. Ir jeigu tu, sakysime, netgi įsijungi šitą laidą, tau atrodo netyčia ir paprastai tu nei tu žiūri tų pamokslo, nei tau įdomis tos krikščioniškos laidos, bet jeigu tu įsijungi ją žiūrėti, aš manau, tai yra, nu, kaip sakant, Dievas tau pasakinėja. Bet Dievas niekada neprivers tavęs pasirinkti jo paties, jo meilės, jo išgelbimo. Neprivers. Yra žmonių, kurie meldžiasi ir skelbia kitų žmonių išgelbimą. Aš meldžiuosi ten visaip kaip reikia ir skelbiu, tiesiog dabar skelbiu, kad šitas žmogus yra išgelbėtas. Ir labai dažnai va, tokio tipo malda ir tokio tipo dvasiniai veiksmai yra grindžiami šita rašto vieta, kai Paulius ir Silas meldėsi. Ir buvo žemės drebėjimas, ir jūs, kaip žinote, atsidarė kamerų durys, ir kalinėjai buvo išlaisvinti. Ir kalėjimo viršininkas paklausė apaštalų, ką jis turėtų daryti, kad būtų išgelbėtas. Jie jam atsakė, tikėk viešpatį Jėzų, tai būsi išgelbėtas tu ir visi tavo namai. Ir žiūrėkite, Paulius ir Silas pasakė taip, jeigu tu tikėsi, tu būsi išgelbėtas. Ir jeigu tikės visi tavo namiškiai, jie taip pat bus išgelbėti. Bet žmonės dažnai supranta taip, jeigu tu tikėsi, tu pats bus išgelbėtas. Ir jeigu tu tikėsi, bus išgelbėti tavo namiškiai. Taigi, tavo namiškiai gali būti išgelbėti dėl tavo tikėjimo. Tiesiog tu tikėk viešpatį Jėzų, skelbk, kaip nori, kad būtų, ir taip ir bus. Bet suderinkit tokį populiarų, tokį labai visiems patinkantį ir guodžiantį teiginį su Dievo žodžiu. Žmonės tai pažeidžia esminį principą, kad žmogui duotas pasirinkimas, žmogui duota laisva valia ir Dievas jos nelaužo. Dabar pasakykite man, kur čia yra tų namiškių laisva valia. Jeigu vienas išsigelbėjo ir dėl to, kad jis išsigelbėjo, įtikėjo Jėzų Kristų, jie patys be asmeniško savo valios pasirinkimo tampa išgelbėti. Tai eina prieš Dievo žodį, suprantate? Todėl tai negali būti tiesa. Kaip malonė jį beskambėtų? Todėl, kad kiekvienam namiškiui irgi yra duotas asmenis pasirinkimas pasirinkti gyvenimą ir mirtį. Ir kaip tas kalėjimo sargas, prižiūrėtojas, įtikėjo į Jėzų ir buvo išgelbėtas, taip ir tie turi išgirsti išgelbimo žinę, įtikėti į Jėzų ir taip pat bus išgelbėti. Tokiu būdu išsigelbsti visi namai. Bet jie neišsigelbsti dėl vieno namiškio tikėjimo. Nu, negalima išklupti rašto vietų ir daryti iš jų teologiją, nes Dievo žodis pats savo neprieštarauja. Nu, taigi pasakysiu dar kartą aiškiai tiesiai šviesiai ir tai irgi reikia žinoti. Paulius ir Silas nepasakė kalėjimo prižiūrėtojo, kad tu įtikėk į Jėzų,
bus išgelbėtas ir dėl tavo tikėjimo, dėl to, kad tu esi išgelbėtas, automatiškai būtinai kažkaip vis tiek kada nors išsigelbės visa tavo šeima. Jie taip nepasakė, kadangi tai prieštaroja Dievo žodžiui. Ir doktrina, kuris skelbia, kad jeigu tu išsigelbėjai dėl tavo tikėjimo išsigelbės namiškė, ji yra klaidinga. Ji gražiai skamba, ją malonu girdėti, bet ji nėra tiesa. Todėl, kad išsigelbėjimas, todėl, kad išgelbėjimas yra asmeninis dalykas, kiekvienas išsigelbsti asmeniškai pats patikėjęs išgelbimo žinia. Niekaip kitaip. Romiečiams 10.13. Kas tik šauksis viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Tai reiškia, kad kas tik šauksis, tai kiekvienas, kuris šauksis. Pats asmeniškai šauksis. Tu negali šauktis už kažką kitą. Tu negali šauktis viešpaties vardo ir būti išgelbėtas dėl kažko kito. Tai turi daryti kiekvienas. Taip tikintis žmogus turi antgamtinę valdžią ir jėgą, kurios neturi netikintis, bet kiekvienas žmogus, netgi tas, kuris netiki dievu, turi dievo jam suteiktą valdžią daryti pasirinkimus ir turi laisvą valią. Ir niekas to negali pažeisti. Ta prasme, tu, būdamas tikintis, negali savo tikėjimu, savo norais manipuliuoti ir priversti netikinčio žmogaus padaryti sprendimą, kuris tavo nuomonė yra tam netikinčiam žmogui geras arba tau geras ir naudingas. Tu negali to padaryti. Jeigu taip darai, elgiesi prieš Dievą. Kiekvienas žmogus turi apsispręsti pats. Žinot, tais laikais, kai pradėjau suprasti, pirmą kartą suprasti va tas tiesas, kurias jums kalbu apie mums suteiktą antgamtinę jėgą ir valdžią, kad mes turime valdžią gydyti visas ligas, visas negalės, išvaryti visus demonus. Aš tada supratau, Dieve, tai aš turiu tokią valdžią. Dievo žodis yra tiesa. O aš tai guliu žmonės ligoninėse ir nesupranta nieko. Taigi aš turiu valdžią visoms ligoms, visoms netiroms dvasioms, kurios tas ligas iššaukia. Vadinasi, aš galiu nueiti į ligoninę. Bet tiesiog ligoninė taps tuščia. Kadangi aš naudosiu man suteiktą valdžią. Taigi aš pradėjau lankytis ligoninėse. Eiti iš vienos palatos į kitą, kalbėdamas jiems, kad Dievas atleido nuodėmes, išgydo visas jų ligas. Ir štai esu aš tikintis žmogus, kuris galiu dėl jų pasimelsti ir jie išgys. Ir aš kažkaip turėjau tokį keistą įsivaizdavimą, kad kiekvienas ligonis tai priims ir norės išgyti tokiu būdu. Pasirodo, netgi ne visi ligoniai nori tiesiog dabar išgyti. Jums galbūt tai bus šokiruojanti tokia mintis, man irgi buvo šokas, bet tai yra iš tikrųjų taip. Taigi ten vienoje palatoje invalidų vežimėlėje sėdėjo vyras, kuris buvo luošas, negalėjo vaikščioti, aš prie jo priėjau, pasakiau, kad Dievo valia, kad jis būtų sveikas ir aš galiu melstis, žodžiu, dėl jo išgydymo. Ir tas žmogus pasakė, nu, jeigu Dievo valia, aš išgysiu. Ir aš jam sakau, ką jūs kalbate, aišku, kad tai yra Dievo valia, kad jūs būtumėt sveikas, pažiūrėkite, atsiverčiau. 3 Jono 1:2, mylimasis, labiau visko aš noriu, kad tau gerai sektųsi ir kad tu būtum sveikas. Taip, kaip gerai sekas tavo sielai. Ir jis mane pertraukė ir sako, tu nežinai, tai Dievas mane patalpino į tokią būklę. Ir taigi jis pradėjo pasakoti savo istoriją, pagrįsdamas tom tiesom, kokios jam atrodė tiesos, aš jį pertraukiau, sakydamas, bet jeigu jūs sakote, kad čia iš Dievo yra ta liga, tai kodėl jūs esate ligoniai, norėdamas išgyti, tai sirgite savo namuose sėkmingai. Ir vienu žodžiu, mūsų diskusija, kaip sakant, įkaito ir galiausiai viskas baigėsi tuo, kad tas vyrukas vyjasi mane invalido vežimėlėje, bandydamas pataikyti mane su savo ramento ir man teko pabėgti iš ligonės. Taigi, ir tada aš po truputėlį pradėjau suvokti, kad nors ir Dievo valia yra, kad kiekvienas žmogus būtų sveikas, kadangi Kristus buvo sužeistas ir jo kūnas buvo sužalotas dėl mūsų išgydymo. Ir nors Dievas man suteikė valdžią gydyti ligonius, apvalyti raupsuotusius, išvarinėti velnius, mano norai ir mano valia nėra svarbesni ir neturi daugiau jėgos negu to žmogaus, kuris serga valia. Ir taip pat aš supratau, kad yra žmonių, kurie, nu, kaip ir nori išgyti, bet jiems yra nepriimtinas va tas būdas. Jie nenori išgyti, pavyzdžiui, tikėjimu. Yra žmonių, kurie mano, kad viskas vyksta iš Dievo, kad Dievas jiems leido
į tą tokią sveikatos būklę patekti ir kaip jie tada patikės, kad Dievas jos nori išgydyti. Taigi trumpai tariant, aš noriu pasakyti, kad mes negalime užsimerkti į tai, kad kiekvienas žmogus turi laisvą valią ir turi valdžią savo paties gyvenimu ir tai yra iš Dievo. Ir mes negalime ateikti tik tai, turėdama meni savo norus, savo valdžią, suprasdami, ką mums Dievas davė pasakyti ir kad tai visada bus stipriau ir turės daugiau įtakos negu asmens valia ir jo pasirinkimai, jo paties gyvenimui. Taip nėra. Savo tikėjimu mes negalime sutvarkyti kitų žmonių gyvenimų. Ir jokių būdų, nors tai pasikartosiu skamba labai kažkaip taip patraukliai, iš tikrųjų mes negalime padaryti taip, kad kitas žmogus išsigelbėtų, kadangi mes tikime. Kiekvienas, kuris šauksis viešpatės vardo, vadinasi, kiekvienas asmeniškai turi šauktis viešpatės vardo, kad būtų išgelbėtas. Mes negalime jokio žmogaus savo tikėjimu perkelti dangaus karalystę. Dievas neturi anūkų, jis turi vaikus. Vaiku yra tampama asmeniškai išgirdus ir asmeniškai patikėjus. Tie, kurie jį priėmė, jis jiems davė galę tapti Dievo vaikais. Matote? Kiekvienas asmeniškai turi priimti Jėzų ir tada jis tampa Dievo vaiku. Ne dėl to, kad draugas tiki. Čia nėra jokių tarpininkų. Tu savo tikėjimu negali išgelbėti jokio žmogaus. Kiek jau benorėtum, kiek betikėtum. Tai yra kiekvieno žmogaus asmeninis pasirinkimas ir reikalas. Tavo tikėjimas gali skelbti tam žmogui evangeliją, gali aiškinti žodį, gali padėti atsakyti kai kurios klausimus, kurie jam kyla. Tavo tikėjimas gali patraukti jo širdį, sakysime, ir taip toliau. Gal tavo tikėjimas gali kvėpti jį tiek, kad jis prašys susitarimo maldos su tavim. Ir tokiu būdu jis gali būti tiek išgydytas, tiek išlaisvintas. Bet Dievas nesuteikė mums valdžios, kurią galime naudoti kitų žmonių atžvilgių. Dievas mums nedavė tokios valdžios nei vienam žmogui. Tau jis tokios valdžios nedavė. Taigi Jėzui buvo suteikta valdžia, žemė ir dangui visa valdžia. Ir Jėzus mums davė valdžią ir jėgą gydyti visas ligas ir negalės, varyti visus demonus. Apvalyti raupsuotosius, prikelinėti mirusius, trypti gyvates ir skorpionus ir visą priešo galybę ir kad niekas mums jokių būdų nepakenktų, bet jis nedavė valdžios, kurią mes galime naudoti kitų žmonių atžvilgių. Mes negalime spręsti už kitus žmones, mes negalime naudodamėsi mums suteikta valdžia ir autoritetu priversti to žmonės kažką daryti, net į gerą, kaip mums atrodo. Ir dažną kartą, kai tekdavo susidurti su žmonėm, kurie yra akivaizdžiai demoniškoj įtakoj, dažną kartą būdavo aišku, kad tie žmonės, kaip sakant, laisvą valią bendradarbiauja su tom demoniškom jėgom. Jiems viskas patinka, bet galbūt po to pradeda nebepatikti tie vaisiai gyvenimo sunaikinimas, kurį jie patiria. Nesakysime, žmonėms patinka bendradarbiauti su demoniškom jėgom, bet jiems nepatinka tos, sakysime, lygos ar visokie negeryvykiai, kurie pradeda vykti dėl jų pasirinkimo, bet jie visiškai nenori atsikratyti tų demoniškų jėgų veiklos. Taigi, noriu pasakyti, kad mums suteikta valdžia, liudyti evangeliją, žmonės išsigelbsti tik dėl to, kad išgirsta ir patiki, jie neišsigelbsti dėl to, kad mes tikime ir meldžiamės. Mūsų tikėjimas ir mūsų malda yra tik pagalbiniai įrankiai, kurie niekada nepranoks, nepažeis laisvo žmogaus valios, ir nekompensuos žmogaus laisvos valios pasirinkimą.